yra rytus. Na, tai žmonių beveik nėra, ne? Jo, čia ant bet kai pasižiūri čia, tai jau suprant, kad čia jau Alitus. Ja. Tai yra Alitus, kau, Vilnius. Kreivas apskritimas, ta mano sesė gyvena. A ne? Jo. Taip atrodo. Sveiki. Nu, jis man ką tik atsikešė, nes aš jam atrišau batelį. Kirto. Gerai, čia ne muštinių vlogas. Esame Vilniuje, kai matote. Nežinau, mes turime maždaug pusvalandį. Varom kifasi. Ane, įspėjomis. Šitau, žiūrėk. O ką aš sakiau, kiek mokėjai? Šiam dėlį. Nu, šiam dėlį. Man labai patinka šiam dėlį. Buvo vėl teks atsikratyti šitų centukų. Ne, nu, kaip čia. Ai, nu, savo net krenta, negaliu. What? Aš būsiu su tavim. Aš imsiu longerį. Imsi longerį. Jis bus ilgas, žinok. Jis bus ilgas pavalgys. Sakyčiau, longeris kaip longas, bet, nu, ne longas, bet toks ir netrumpas. Šartas longas. Normalu. Nežinau, kas čia įvyko, bet jie iš tos vietos perėjo per kelią, kažkaip jie ten atsirado, nežinau. What the fuck, seni? Amžiaus dvikova, kas nugalės? Ir nugalėjo draugystė, aišku, neįdomiausia pabaiga. Come on. Mes, žodžiu, turime šitą bilietą ir sakė, kad bus labai gera opera, tai jūsų čia patik. Einu, čia, jo, čia žmonių, iš tikrųjų, didelė masė, jo. Einam. Kur čia persirink, kur čia? Žodžiu, einam kažkur persirink, nežinau kur. Vasarinis berniukas, Laurinus suskamins, tai jis yra viršui, tai vykstame į viršų dabar. Vienas bilietas yra dviem asmenim. Va, kur tu nebūt? Prasidėsiu čia, bet čia kai filmuoti supratau nelabai galima, tai teks negalėsim filmuoti. Čia įdomus opera, pažiūrėt, kas čia būtų pabos dabar? Pelėjas ir Melisandr. Iš aukštos klasės. Tos natos ten tokios greitos. Tai negaliu filmuoti, sorry. Ką, baigėsi? Nežinau, neturiu žodžių, tiesiog patiko. Pirmą kartą operoje. Kaip jums patiko? Jo, man tai šiaip zajebysis. Šitas apšį ketvirtą kartą operoje. Ne, man patiko. Aš pirmą kartą. Lucky guy. Bet ne šitoj. Tas ne toj pačioj šiaip pirmą kartą. Nu jo, bet jis taip. Pasirodo klydo. Dar nesibaigė, ar ne? Jo, susiklydo. Dar gal pusė tik baigės. Nu jo, aš jau pat nukėlė vidurinį. Negul, tegul vaidino, ne? Ir jo. Nu, dabar 9, tai grįšime apie 11, ne? Apie 12, apie 2, ne? Apie 12? Aš visai nenubūdų nepradėjau tai. Pasiteisimės. Štai dėl ko mes ir atvarėm, dėl to, ne? Pasakys! Asilė, nu. Klaustukovas nepadėjo. Čia auto rašyk, žmogau. Nu, bus gerai. Va, šitas pastatas. Dabar yra po 8:11 ir išvykstame pusę 9. Va, tai sakom, biškai nustokai atvykom. Nežinau, tai mokytis nusprendė, tai nieko nepadarys. Taip įdomiai įsikūrė jie, matos. O čia mes darėm savo projektą čia. Šitas robotas neprilieks mūsų komandos narys, dabar yra tik vienas Vilius. Ir lauksime jų atvykstant. Sveiki!
Nebūtų vlogeris. Žodžiu, Vilius viduo, eikit susirasit. Jūs net nežinojot, kad čia reikia ateit? Ne. Žodžiu. Man atrodo, ne į tą autobusą įsėdų. Pamenat, čia mes vieną kartą buvom Game One, 2016 metais. Nu, tiesą sakant, beveik viską lyg atrodo atsiminu. Tai va, šitiem prisiminimam trūksta Arno, Roko ir dar Arno draugo. O, kas vyko, aš nesiduoju. Ajau pateikti bilietą, mano tikrino kuprinės sargybiniai. Ir neįleido, nes pamatė mano kamerą, nors turėjo įleisti, tada jau į tarnybinę. Tada sutariau su tokiu žmogum teisėjų. Ačiū teisėjų, jis paėmė mano kuprinę. Suskambinom viduj čia ir aš turiu savo kamerą, nes jau gal visiškai negalėsiu filmuoti, bet ačiū Dievui susirenu dabar savo, ir dabar jis nusiras savo žmonės, ko aš. Čia tokia makalinė gavosi, nežinau. Žinau, mano komanda yra štai ten kažkur, tai jums pasižiūrėsim. Štai mano komanda, va, galiau suradau šis. O, viskas atgal, viskas. Va. Darimo šventė vyks apačioje, kur buvome pasiėmę mūsų kuprinę. Ta Siemens Arena grinai turi tą kvapą kaip ir geimolė, lygiai toks pat. Man patinka jūs kvapas, šoks specifinis kvapas. Man patinka šis kvapas. Gerai, man tai patinka šis kvapas, man patinka. Nu ką reklamuoja? Negalit nieko geriau sugalvoti, tik kablų reklamuoja. Baltas, juodas, šviesus, nesvarbu. Leopardinis gekonas. Labas, mažylė. Kas mielas. Aik. Negali būti, jis gyvas. Bet koks fainas, jis norisi, toks grauvlėtas norisi paliesti. O būtent šitą tarakonį kažkur matyti. Mano būtė seniau buvo panašus. Aš žinau, kad tau pasiseks. Būtų. Wow, nice. Paulius robotų pasaulis, jis panašus į svajonę. Ir aš jums linkiu, kad jūs ir daugiau progų turėtumėt. Šiandien penktadienis pamokų diena, kad jūsų pamokos būtų, kad jūs kuo daugiau progų turėtumėt išeiti iš mokyklos ir turėti tokias įdomias pamokas kaip čia iš tiesų. Va, tokių patanai. Tai va, ar. Ačiū. Sėkmės. Ačiū. Man patiko tavo video apie GTA 5, kur tu sukūrei. Aš žinau visi, kodėl jūs GTA žiūrėjau. Ar ten įdomu? Žiūrėkit vlogus, nu. Vlogai įdomiau. Minecraftas. Visi sako GTA, man pavyzdžiui net įdomu. Nu gerai, sėkmės. Pamatysit dabar save per video. Nu, gerai. Kuris draugauna su savo fanais, Dominikai. Padarykit man paslaugą ir subscribinkit Mantas Home Edition. Iš islamo valstybės čia įėjo teroristų. Jeigu pamatysit šį asmenį, iškart praneškite valdžios atstovams. Mes iškrausim jo kamerą. Čia dar į lėtų būti. Taigi į kasą, targi. Va, tavo galvutė nulinko. Jau gali važiuoti. Sėmės YouTuberį ir daug subscriberių. Ir jau greičiau slupus. Ačiū. Mano rankas limpa nuo vatos. Ai, nu ne. Vėl cringy handshake, nice. My life is. Imagine strike! Persirengiau bežiolę, eisime gazdim žmonių. Kur čia įmasi labai?
Dabar tu gal nori užsidėti? Ne, ačiū. Tai mano draugužis. Užėjai, koks gražuolis. Argi negražus jisai. Pasisveikim. Labą dieną. Jis subrendęs berniokas, ieško merginos. Kažkaip keista, kad niekas jo neima. Bet po šito video turbūt daug kai atsiras mergų. Čia ne džiunglė, čia reikia vaikščio normaliai. Nu, žodžiu, jei kas manęs nežiūrės, tai aš jų suėsiu, žinot. Jūs žinote tai. Jau. Čia žodžiu, dabar vyks repeticija, tai už šią nekreipti dėmesio. Dabar paskelbsiu dėmesio, aš naudoju Nikoną, DSLR kamerą, nežinau kaip vlogam. Pažiūrėsim. Ei, patiks, gal pirksiu ją, nežinau. Pavyzdžiui. Myliu green screen'ą, su juo gali vėlę ką padaryti. Mums šita foto su Arvidu nelabai patiko, tai mes dar gavom vieną. Va, aš Mario žaidime. Ei, pasaukau, kai. Va šita foto tai legendinė, pripažinkit. Gyvenk. Come on. O žiūrė, rimtai filmuoja. Mano kamera dar filmuoja? Still alive. Pridėkti mane į Snapchat'ą Just Joris 14. Aš ten įkeliu dabar Snap'ų. Jis prižadėjo, kad pradės juo naudotis. Jo. Jau. Kažkaip, nes ta prasme, va, čia kaip antras video kūrimas, va. Tarkim, išsikrauju tą kamerą, tu gali pasiimti telefoną ir snapinį. Sakė, Joris darys mytą kažkada. Labai lengvo snapinį. Man labai patinka snapinti. Aha, labai. Tai dar filmuoju. O tai ką dar pasakyti? Nu, žodžiu, jei čia paskutinis kadras, tai jau supraskite, kad jau įsigrojo kamerą. Na, viso na, gero. Jo, užteks gal šiandien, nes jau sakau, vienu rozu jau įsigrojo kamerą. Žiūrėjau, ta kelia. O, dronas. Pražudysiu, nes logai jau dėjo taip nemėgstu slogos. Kmato, grįžau po koncerto, grojame, ar ne, normaliai pavarėm. Nu, manau, visi gerai sugrojom. Vakar baigiau montuoti video, viskas tvarkiau, tikiuosi patikojom šitas video. Ir dar ką norėjau pasakyti, mes užimė prizinę vietą, tai yra pirmąją vietą užimė. Bet tame prikolas, kad šitas medalis yra 2015 metų, žiūrėkite. Netska, bet nieko. Tai yra pirmoji vieta, ne tai, kad iš robotų iš tų kovų, mes pirmąją vietą paėmėm už vertybės. Bent jau kažką gavome, nes buvo 70 komandų ir tikrai buvo, tai yra daug kas iš tikrųjų tikrai nieko apšėmė. Tai mes ir gavom dar taurę tokią lego. Tai baigėm šitą vlogą. Tikiuosi, jums patiko šitas video, būtų jūsų parėmimas, tai laikai ir subscriberiai ir visi tie dalinimai įsišėrė. Tai man jūsų tikrai reikia didelio palaikymo. Ir, ja, su jums buvo Šaris ir iki.